Pirmiausia, galbūt toks didelis rezultatas neatspindi kovos aikštelėje. Iš tikrųjų, kai kuriuose situacijoje mums tikrai sekėsi ir tas galutinis rezultatas yra toks didelis, nes tikrai šiandien metėm gerų procentų, šiandien mums krepšys buvo dvigubai didesnis negu Sūduvos komandai. Dėl to išplėtėm aikštelę, varžovai turėjo pradėti mus dengtis ir ant tritaškio ir tai jiems turbūt buvo sunkesnė užduotis. Džiaugiuosi, kad komanda įgauna vis daugiau pasitikėjimo ir iki sezono galo jaučiasi, kad viena kita jau labiau pažįstam ir susiklausę esam. Kuo toliau, tuo vis labiau tiek aš, tiek viena kita žaidėjos pasitikėsi. Manau, pagrindinė priežastis buvo tai, kad šiandien tikrai geras procentas buvo iš perimetro. Atrodo, kad jūs rungtynėse, kad vienose rungtynėse gali atsirasti kitą lyderį. Na, jie va šiandien labai greitai gavo tris baudas, tai manau, šiek tiek jie tai išmušo iš vėžių ir Livija turėjo užimti jos vietą ir kadangi jinai žaidė tiek gynyboje, tiek polime tikrai protingai, tikrai teisingai, dėl to neturėjau priežasties, kodėl jos neleisti žaisti ilgiau. O dėl lyderių, tai kiekvieną kartą varžovai kažką rizikuoja, turi savo namų darbus ir gali būti, kad po taurės jie akcentavo vieną dalyką ir šiandien jiems galbūt sekėsi tai uždengti, dėl to labai džiaugiuosi, kad tos žaidėjos, kurios galbūt varžovai neakcentavo, šiandien tikrai man padėjo ir tai, kiek mačiau statistikoje, tai yra po dviejų kelnių buvo suolo žaidėjai daugiau įmetę negu pagrindo žaidėjai. Tai džiaugiuosi, kad mes turim ir pasitikinčių lyderių ir ant suolo. Kiek svarbu šį pergalę žiūrint turnyro lentelėje, dabar šis sezonas jau baigėsi? Tai... Aš nežinau, Lietuvos moterų krepšinio lygoje ar gerai užimti pirmą vietą ar antrą, nes dabar gali būti pauzė tokia, kad dažnai komandos įsimuša iš vėžių, dėl to bus labai svarbu su treneriais sėstis prie stalo ir kalbėtis, ką mes darysim per tas dabar laisvas dienas. Nes, kiek suprantu, mes jau tikrai antri. Manau, komandinis darbas, komandinė gynyba ir visų tiesiog geras žaidimas, tiek vienų gal atakuojant, kitų ginantis. Ar ta iškovota taurė tapo tokių pozityvių impulsų, kur dar daugiau pasitikėjimo savimi galbūt, ar komandai visai? Manau, kiekviena pergalė atneša pasitikėjimo savimi, o ypač taurė finalo. Tai mes buvom duobėjai ir mes iš jos lipame. Taip sunkiai pradėtum, nes pirmas 5 minutės labai nerezultatyvas, iš jūsų pusės paskui atrodo prasilaužėt. Būtent ant pirmo kėlio antrojo pusė galbūt ir davė tokį gerą tonusą tolimesnėje rungtynėje. Negaliu komentuoti, tiesiog, kaip aš sakau, neužmygo man laurų ir tiesiog darėme savo darbą tą, ką turėjome daryti, ką liepė treneris. Jūsų rungtynės su Sūduva šiame sezone visas tokios atkaklios, dabar tokia gana užtikrinta pergalė išvykoje. Kaip paaiškintume, kas tas galutinis rezultatas tarsi parodo, kad tikrai šiandien buvo ženkliai geresnė komanda? Atlikome gerai namų darbus. Jeigu nuo pat pradžių rungtynių kalbant, lyg tai pradėjom su gera energija, lyg tai viskas tvarkoja. Finalinėse rungtynėse taurės turėjom problemų su jų didelių gynyba, tai yra pick and roll'ai ir didelė apačioj žaidė labai aktyviai. Šiandien buvo mintis mums šiek tiek pasispausti ir išvengti šitų problemų. To pasiekoje atsidarė toli metimai pas Irenas. Jeigu aš gerai atsimenu, ten 9-6 buvo po dviejų kelnių, tai pakankamai skausminga. Bet mano žaidėjos, jos privalėjo reaguoti į tokias situacijas ir jeigu aš vieną metimą gavau eidamą į pagalbą, tai mano pagalbos turėtų šiek tiek sumažėti ir turėčiau saugoti tolimo metimo. Reiškia, aš manau, kad žaidėjas turi vertinti situaciją, momentinę situaciją ir priimti teisingus sprendimus. Šito nebuvo. Praradom iniciatyvą, Sirenas kontroliavo rungtynės ir antrą, ypač antrą kėlinį, jos pasidarė tą persvarą, kurią trečią, ketvirtą kėlinį buvo jau sunku ką gaudyti. Bandėm ir lygtai vienu momentu, lygtai bandėm grįžti rungtynės ir gal tai ir buvo pavykę padaryti, bet
finalas vis tiek gavosi toks, koks gavosi ir tas rezultatas tikrai nėra tas, kurio mes tikėjome šiandien ir tikrai mes nesam patenkinti tų rezultatų. Didelė bėda, kurią mes jau nešiojamės labai ilgai, tai yra atkovoti kamuoliai. Aš jau nekalbu apie atkovotus kamuolius puolime, tai yra mūsų įėjimas ant varžovų lentos, kuris yra tragiškas, bet mūsų pačių darbas po savo lentą yra irgi labai blogai. 11 kamuolių varžovai, tai yra 12 taškų antrų bandymų, tai yra vėlgi labai labai stipriai skausminga. Ir dar vienas dalykas. Išbalansuota komanda yra ir šiai dienai man jie kol kas nepavyksta ir sunkokai yra ją suklyjuot. Stipriai labai mušė mums per smegenis finalas. Kai yra gerai, tai viskas gerai, lygtai mes žaidžiam, bet kai atsiranda šiokių tokių problemėlių, mes labai, kaip čia pasakyti, mes pradedam ieškoti kaltų, tada prasideda mano rotacija didelė ir ta komanda tokia, atsakau, jinai gaunasi momentais tokia sunkiai kontroliuojama. Tas yra irgi didelė problema ir jeigu mes nesugebėsim mobilizuoti sezono pabaigai ir pirmiausia susitvarkyti be krepšinio savo galvą, savo mintis, savo bendravimą, tai mums bus pakankamai sunku, aš manau. Geras klausimas, iš tikrųjų atrodo, ir sėdėjom, ir analizavom, ir žiūrėjom, ir žinom savo silpnas vietas, o jų stipriasias pusės, bet vis dėlto to, ką treneris reikalavo, mums nepavyko išpildyti. Tai vat pas mus taip yra, jeigu mes gerai pradedam, mes turim pliusą, tai mes žaidžiam kaip ant bangos, bet jeigu mes turim varžybas taškas į tašką, emociškai įtemptas, mes kažkur tai paleidžiam, pasimetam, pradedam galbūt nebekomandiškai žaisti ir to pasekoj, turim ką turim. Kaip man turi to kojo, tai pasirodymą pralaimėjimas turės, nalepėdami sakyti, psichologiškai tai vis tiek komandai šiek tiek kirto? Tai ne šiek tiek kirto, tai ganėtinai smarkiai kirto. O jo labiau moteris, žinot. Bet nu, mes esam profesionalės, tai yra mūsų darbas, mes turim užmiršt atvers naują lapą, mes jau turėjom antras varžybas. Žaidėm su Vilkmirge, dabar vėl su Sirenom. Mes turim eit kautis ir atiduoti širdį. Dabar liko Leonui klubų metus atkrintamosios, ar negazina, sakykime, tą sportinę formą, kaip bandysit nusiteikti toms, tiesiog pamiršti visą tai, kas buvo ir susikaupti? Aš manau, kad tai ne sportinė forma, tai daugiau yra emocija ir psichologiniai dalykai. Tiesiog reikia atsiribuoti, pamiršti, kas buvo, nusiteikti kovai, dėl kiekvienos pozicijos, dėl kiekvienos opcijos, kautis, eiti, dirbti, kuomet tu apsiginsi, tuomet ir puolimas atsiriš, kur mes šiandieną strigom.